Socialiniuose tinkluose paviešintas vaizdo įrašas, kuriame matyti, kaip aviacijos bendrovės United Airlines saugos tarnyba brutaliai ištempė vieną oro linijų keleivį, nes jame visiems nepakako vietų, informuoja BBC. Incidentas jav įvyko sekmadienį, kai keleivis turėjo skristi iš Čikagos į Louisville miestą Kentukyje, buvo jėga išsodintas tarptautinėme Čikagos O'Hare oro uoste. Aviacijos bendrovės vadovas Oskaras Munozas pareiškė, kad incidento metu darbuotojai veikė griežtai laikydamiesi instrukcijų. Incidentas kilo dėl didesnio bilietų kiekio negu yra vietų pardavimo. Keleto keleivių buvo paprašyta palikti lėktuvą, tačiau vienas vyras įgulos reikalavimams nepakluso, todėl buvo panaudota jėga.